iš mokykloje atsidūriau, tai tiesiog paprastai turbūt tiesiog išreiškiau kažką ketinimą, kažką keisti savo gyvenime. Ir tiesiog, o tam reikėjo žinių. Ir labiausiai norėjau keisti savo požiūrį daugelį dalykų. Ir tam labai ieškojau žinių ir taip po truputį kažkaip darimo būdu kažkaip nu, radau, vat, susidūriau su Jevgenijaus veikla ir paskui apskritai su pačia iš mokykla. O tai kokių metodų ar ko, tai ką tu išmokai tenais, ką tau duodat? Aš išmokau, prisiminiau iš tikrųjų, labiausiai, vat, kas man labiausiai patiko, tai kad prisiminiau, kad nu, užmiršau visai apskritai gyvendamą, užmiršau savęs paklausti, kaip aš čia gyvenu, ką aš čia veikiu, ką darau ir apskritai, tai va, tai išmokau, prisiminiau, kad reikia savęs klausti, tai va, tai man tas labai patiko ir dar šiaip man patinka tie trys klausimai, kur veda į transformaciją, kur kiekvieną situaciją arba tenai tam tikrą emociją, energiją, tu gali paklausti, kodėl aš pasirinkau tažinė, būti toje situacijoje ar dar kažką, ką su manim tai daro. Ir paskui ten tas trečias geriausias klausimas, o kaip turėtų būti. Ir ten taip užsisvajojo, ten būtų ten taip. Ir tu net nejauti, kaip ten visiškai tiesiog elementariai transformuojasi. Taip. Tai tu tas žinias, kurias įgauni kasdienybėj, pritaikai? Nu taip, nes jo, pritaikau ir labai gerai pavyksta, nes kai jau taip susinervini, galvoju, kam čia įkasiu. Ir tai galvoju, o, va čia reikia greit išvesi ten keletą energijų ir tada pradėti ant savo tas ir dalies, kaip ten pati ir supranti, ten toks burtažodžius šnekėti ir taip kažkaip ir nuotaika geresnė pasidaro, jo, nes įsijauti, taip susikoncentruoji ir tada galvoju, taip, nereikia nei ten bėgioti, nei ten galvą vedinti, nei ten užsikvepuoti atsisėdus, nei ten dar ką nors ten kokią asaną padaryti ar ten dar kažką. Nu tai va, tas yra gerai. O ką tau gyvenime pakeitė, va, tie metodai, kuriuos išmokai, kokius tau rezultatus davė? Tai, kad aš galiu, tarkim, išmokau paklausti savęs, ir atrasti savo, nu, atsakymą savyje. Ir tai man padėjo apskritai, tiesiog atsirado žinojimas gyvenime. Tarkime, žinojimas, kodėl aš ten ką darau, kodėl va taip, kaip... Konkretumas. Nu, taip. O kaip tavo Jevgenijus, kaip mokytas, kaip dėstytas? Gerai. Apibūdintai... Tai, kad nu, man vat, labiausiai patinka vat, ta laisvė tokia iš dalies, kad turi iš dalies pats susigalvoti, kaip ten pasimta medžiagą. Nu, man labiausiai tas vat, patinka, nes aš nesu labai tokia mokoma, nelabai pasiduodu mokymams, tai man iš dalies vat, patinka toksai, kad... Nu, manęs tenai nieks nestovi ir neklausia, kad tu čia išmokai, kaip čia dabar, ar jau čia mokai, ten dar šio, aš pati pasižiūriu, ką man pasimti, kaip ten ką ir kaip pasimti, arba jeigu neduoda, tai kaip čia, žodžiu, prieit prie tos informacijos ir man, nu, mane tai tenkina iš dalies. Nu. Aišku, o tai ką rekomenduotum, ar kodėl rekomenduotum kitiems ateiti iš mokyklą, kodėl jie turėtų ateiti? Tiesiog, kodėl ateiti, tai tiesiog, jeigu jie nori, nu, nori turėti savo stuburą gyvenime ir ne, tušia, patys rasti va, tą atsakymą savyje, o ten ir kad, nu, kaip būti savarankiškais tiesiog, tai tiem ir siūlyčiau, kas turi tokį kažkokį norą. Aš galbūt linkėčiau to potyrio, ką aš patyriau galbūt labiau. Tai kad va tą tokį, nežinau, savyje radimą, to prisiminimą, kad reikia paklausti savęs kažko, tai apskritai klausti save ir kad va gali visą laiką tikrai rasti tą informaciją savyje ir kad kažkaip stengtis, nu ir galvoji kažkaip, kaip čia turėti tą stuburą, kad galėtum atstovauti tą informaciją, kurią turi viduje, tai vat aš to linkiu, kad tiesiog kiekvienas turėtų savo stuburą ir
nu, ieškotų tos savirealizacijos ir, ir atliktų misiją, nebūtinai kažkokią ten, ypatingą kažkur, bet tiesiog jaustų, kad atlieka kažkokią misiją ir jaustų tą pulsavimą ir dinamiką gyvenimą. Tai va, to linkiu. Ačiū. Iki. Iki.